apšerkšnėja mūsų žiemos, balta, balta, kur dairis, ilgas pasakas mažiems, seka pirkiai vakarai. Apie klaidžių sniego pūgą, saulės nukartas kasas, apie žąsiną moliūgą, kuris skrido į dūsas. Apie vilką baltą mešką būtis išdaigas Vilniuje, apie vandenis, kur teška į sidabrų šuolinį. Apie trečią broliuoną, koks raitelės vaikus, apie eglės žalčių žmoną, medžiais pavirtus vaikus. Kaip našlaitė mūsų į mynus grįžo tuščiomis atgal, randa pušis per pusnynus ir išbris niekaip negal. Pusnynas, tikštukai miega, aukso žuvės po ledu, bėga ragana apie sniegą, nepalikdama pėdų. Našlaitėlė gero būdo, o jos pamotė pikta, bet senelė užsnūdo ir jos pasaka baigta. Mandarinais oras kvepia, o mama pyragą kepa, net ir mažas vaikas žino, magija atėjo laikas. Ar norim ar ne, bet iš šalčio delnų kalėdų salsuoja, langas apšna. Šarvojame vėjai žvalgstiek taku, metais metai ir viskas ratu. Ar norim ar ne? Ar norim ar nenorim, mes nešamės vėl į naują rytojų, tikriausiai todėl, kad viską pradėtume nuo klaidų ir meilę pripildytume visų. Juk nesvarbu, kad šalta, kad žiema ar žemė pusnegilais miega. Per kalėdas, lai visa gausi šeima susibėga į vieną gražų būrį. Džiugus bus kalėdų rytas, kai žemė vėl žiemą bučiuos. Ir gražų žodžiais gerumu pavirtę lyg paukščiais tūps jūsų delnuos. Nors jau balta, bet širdį visai nešalta. Džiugesio namai pilni, sveikinimai jums skirti. Žiūrėkit, kibirkščių ryties, vidur kalėdinės tylios nakties. Tegul naujai nešiukšlės, gražių akimirkų tylos kloties. Gražių linksmų kalėdų, kurios te būna ne tik šviesios, bet pripildytos meilės bei džiaugsmo. Sveikinimai! Sveiki. Sveikinimai!